Respublikos ministras pirmininkas Andrus Ansip. Gerbiamas prezidente Adamkau, ponia Adamkienė, jūsų didenybės, jūsų ekscelencijos, ponios ir ponai. Sveikinimai Lietuvos žmonėms šią didžią dieną, Lietuvos tūkstantmečio proga. Daugelis pasaulio šalių neturi galimybės švęsti tokios dienos. Jūs turite ne tik šią privilegiją, bet ir pareigą jūsų ateičiai. Žinot tai, kad Estijos Respublikai yra truputį daugiau nei 90 metų, būtų sunku pasakyti jums kažką pamokančio. Būdamas Estijo tokia ilga jūsų istorija, gali jūs suprasti, nes mes Estai esame įpratę laikyti save seniausiai Europoje gyvenančiais žmonėmis. Kaip ir jūs jaučiame tai, suvokiame tą pačią atsakomybę už mūsų šalies ateitį ir žmonės. Tai verčia mus prisiimti dalelę atsakomybės ir už Europos ateitį. Labai jaukiai jaučiuosi šioje dainų šventėje, kaip namuose. Dar praėjusį savaitgalį išgyvenau tą pačią pakilią nuotaiką mūsų dainų šventėje Taline. Estai save vadina dainos žmonėmis. Jūs lietuviai taip pat esate dainuojanti tauta. Mes kaip ir lietuviai esam pratę prieš 20 metų vykusi mūsų valstybės nepriklausomybės atkūrimą vadinti dainuojančią revoliuciją. Lietuvoje taip pat vyko dainuojanti revoliucija. Tūkstantis 1988 metų Liepos pradžioje studentų dainų šventės, kaudamus metų senosios vėliavos buvo ištinos ir pasiūtos naujos, geltona, žalia, raudona trispalvės. Laisvė buvo iškovota. Saugokime ją kartu. Esu įsitikinęs, kad ateinantis tūkstantmetis Lietuvos valstybė bus taikus ir kūrybingas. Džiaugsmo dainuojant. Tegyvuoja tūkstantmetė Lietuva.